Pavardė mano Algimantas Puipa, aš esu kino režisierius iš Lietuvos. Matyt, pats vyriausias Lietuvoj dar dirbantis kino režisierius. Atsimenu dar senus tarybinius sovietinius laikus. Ir tiesiog atėjo momentas, kai savo filmais dažnai išsemi viską, ką norėjai pasakoti. Ir tada įvyksta pauzė ir galvoji, kaip toliau gyventi. Ir va toj pauzėj aš sugalvojau, kad reikia keisti viską. Draugus, save. Ir sukūriau filmą Sinefilija. Iš pavadinimo galima spręsti, kad tai filmas yra mažytis prisipažinimas meilė kinui. Aišku, tai yra tokia galbūt juodoji komedija, kurioje aš sudėjau visą savo 40 metų patirtį, reiškia, dirbant kine. Ir su švelnia ironija truputį, kaip sakant, ironizuoju tą tokią kino magiją, kino tokį, reiškia, sakykime, keistą supratimą sapno buvimo, reiškia, kažkokioj situacijoje, kai žiūrovas ateina į kino salę ir sapnuoja svetimus sapnus, kuriuos jam pateikia režisierius. Yra pasakęs garsus rusų režisierius Andrejus Kančelovskis, kad kinas kaip konservai. Juos atidarai ir gali valgyti. Ir juos vėl uždarai. Ir po metų vėl gali atidaryti ir vėl valgyti. Tai vat jis sulygino kiną su konservais. Tai iš dalies yra tokia keista būsena būti kino magu. Tokia turbūt būtų mano šio filmo pristatymo esmė.